važiuojam, o? Artėja vakaras, važiuojam kadmį melžti ir sūrių gaminti. Taip, važiuojam pas tavo sesę, parodys, kaip pagaminti tikrą lietuvišką sūrį. Labai greitai pasigamina. Tai pasižiūrėsim, kaip čia greitai. Greitai, romutų. Tai svarbiausia, kol tas pienas įkais. Vieną dalyką pamiršau pasakyti, kadangi filmuosim Mo ir jo sesę, tai man nelieka mikrofono. Tai nežinau, kiek aš ten daug šnekėsiu, nes dar vienas mikrofonas būtų labai brangu nusipirkti, nes už to jau mokėjau $800. Tai... Labas. Šiandieną mes gaminsime lietuvišką greitai paruošiamą sūrį su savo sesė Vida. Labai malonu tai matyti. Tai nuo ko pradėsim? Pirmiausiai susipilsim pieną 7 litrus į puodą. Gali padėti, Vida. Nu, kaip jūs ten dažniausiai darot? Tegu. Daro močiutė. Oi, Pilnus, pilk. dar pilsiu biškį. Nieko čia baisaus. Skaičiuok 5, ane? Oi! Kad jie daug didesnis išės koks skirtumas. Na, gerai. Gerai. Per daug? Gerai. Aš galiu nusemti, jeigu per daug. Gerai viskas. Ba, reikia dvynį už. Oi, statom dabar ant viryklės. Aha, gerai. Oi. Nu va, ir lauksime, kol pradės. Nu, nelabai dar jis bus užviręs pienas ir dėsime tada citrinos rūgštį. Gerai. Na, čia Vida, ką pagaminai, aš jau prieš tai mačiau. Prašom, čia pagamintas krusdėlynas mūsų operatoriui. Maišėm. Ačiū, aš paragausiu. Galima paragauti. Prašom. Nu, gal man, paragausiu. Garbanuotė. Labai skanus. Šviežias visai kas kita. Nu, Videlė, pasakyk, kiek dėti rūgšties. Dabar reikia įdėti 2 šaukštelius citrinos rūgšties. Pilnus? Taip. Kitą tokį. Kitokį, va. Užteks. Paskui bus kietas labai. Daug aš padėsiu ten samti. Pamaišy dabar? Taip, maišyt, kol sutrauks gražiai. Tačiau. Ne, viskas gerai, gali šnekėti. Greičiau, ne? Nepagreitysi vis tiek, kol nesutrauks. Taip, čia taip greitai. Va, jau pradeda traukti, ne, Vida? Taip. Pirmą sūrį gaminimo gyvenime, ar ne? Tokį pirmą, Romutį, tikrai pirmą. O kiek Vida pagaminai? Jau nesuskaičiuosim. Pirmą kartą, Romai, tikrai. Kad pas mumis kaime tokių nedarydavo, Romutį, žinau. Anksčiau nedarydavau. Gal biškį man. Ne, galiu pasakyti. Tai kiek čia laiko reikia taip makaluoti? Nu, kol gerai sutraukia varškę, va, matai, kol kaip pasidaro, gaunasi. pasituri tokią varškę pasidaryti. Jo. Nu, va. Procesas jau baigėsi. Dabar nešim spaust. Gerai. Tai ten neš. Taip. Paskui nu. Nešk, Videlė. Nu, žiūrėsim, kaip tu čia darai dabar. Tu. Tai galiu močiutė pati, va dabar reikia su šitą varškę sudėti į šitą bliūdą. Į bliūdą pirmiausiai dedam.
To nereikia. Varškę. To nereikia. Dabar nereikia. Nereikia. Dabar nereikia šito. Dabar į bliūdą varškę sudėk visą. Palauk, padarom šitai. Kad samtą nukristų gerai varškė. Va dabar viską sugreipk į bliūdą. Čia mokėti ir žinoti. Aišku, kad reikia, tai dėl to tas ir... Kaip bernelį priviliuoti, ne? Oi, koksai guzas Čia gaunas. stengtis tikriausiai, kad su mažiau skysčio, ar ne? Nu tai čia paskui vis tiek, kai spausis, išbėgs visas. Supratau. Tai iš tų maždaug 7-8 litrų pieno kiek išeina sūrienos pavadinkime. Tai pavyzdžiui, turėtų būti kilogramas 900 gramų. Pasversim. Kai padarysim, pasversim. O kas tom išrūgom? Galima kažką padaryti ar nelabai? Nu ne, Nebent kokiam kiauliam? ne. Kosmetikai. Veidą nusiprausti. Netinka, nes labai rūgščios ir kiauliam skrandžiai susigadina. Aha. Čia į atlikas išeina. Į kanalizaciją viskas. Na, tu ten dar pagraibstyk. Galėtų atvėdai, jinai šiek tiek. Nu gerai dabar. Užteks, dabar dėsim į sūrmaišį. Aha. Dabar sūrmaišį sušlapysim šaltu vandeniu, kad nepriliptų mums sūris. Simsim. Nu, aš čia pažiūrėsiu tą naujovišką jūsų spaudimą, Taip. nes aš tikrai nemačiusiu. Va, prašom, gali supilti varškę man. Pas mumis kaime netoks būdavo. Labai nenusisuk. Paleista. Nu va. Nu va, viskas. Viskas, darbas baigtas, Tai ne? pakratyti, ar ne? Gerai, pakratom. Kad matai, nebūtų tų tarpų. Va, užrišimės jį. Pas mumis būdavo ta, kaip ir pasenė būdavo anksčiau tokia blizganti. Aš turiu tą irgi kitą. Jo, blizganti tokia. Bet čia jau. Senas Jau išradimas. čia labai jau senas. Labai senas. Nu, mes jį dabar paspausim. Va, matai? Viskas. Va, koks aparatas, ne? Taip, aš čia. Mat, aš šiaip dabar pastatysiu, gal čia aukščiau bliūdą, dabar degusi, biški pastovi. Truputėlį jisai nuvarvėtų, Taip. ar ne? O čia tas iš šono pastatysiu, tegu stovi. Paskui mes... Bet jeigu labiau suspausti tas sultis toks tiesiog. Kietas būt, sausas būt, Romai. Nereikia jau čia. Čia nereikia tokio. Na gerai, tai truputėlį palauksim. Taip, Kokį? kelias minutės palauksim. Bet to eisim ragauti. Įeisim ragauti. Nu, mūsų sūris jau susislėgė, dabar mes jį išimsim. Nu, močiutė jau gali pabandyti. Oi, čia. Problemos irgi. Gal čia, žinai, dedama va šitaip mes. Va šitaip, va. Žinai, va taip, va. Va, O. prašom dabar močiutė ten. Koks didelis. Bet Atspindi. didelė, pažiūrėk, Va čia va, Vida, ar ai. neskystas dar bus? Ką? Neskystas? Ne, tik tai reikia imti greitai, nes jisai ką, neški šiandien tos pintelės, va, sirišita. Jeigu sūris būna prilipęs ir nesima jisai gerai, tada reikia šaltų vandeniu pašlapyti visą sūrį, perlėti visą su sūrmaišiu, tada labai gerai įsima. Nu, tai užsirišau pati. Nu. Va. Viskas dabar išrenk. Labai gerai imsis. Oho. Oho, koksai didelis. Va. Prašau, koks gražuolis. Tai. Ale koks didelis gavosi. O taip pataisysim, kad nebūtų toks kreivas, gal biškai. Pasversim, kokį pagaminom sūrį. Nu, Vida, dėk. Aš jau gal čia su bijau. šituo visų dėsiu, Dėk, žinai, dėk. bijau, kad Dėk. jisai Nesulūžtų. nesulūžtų mums. Taip, va. Varomai. Čia turim tos produkcijos. Oho, nemažai. Kiek? Kilogramas 193 gramai. 200 kas skaitė. Kilogramas 2. Jo, visai nemažiukas išėjo. Prašom. Kilogramas 200, tai galima sakyti. Jo, Ir čia dar va matau, Vida, galima tą sūrį parūkyti, ar ne? Taip. Reikia preskenuoti jį, Aha.
su prieskoniais palaikyti padariusi, įdėti vegetos, galima į vidų įdėti česnako. Ne, viskas gerai. Ir šitai paskui jį palaikai, paskui mes jį dar pamirkinam druskos tirpale, nes todėl, kad į druską į tą varškę dėti, tada nesusispaudžia sūris gerai. Tai kokią parą, pamirkom jį. Paskui nusausinam ir rūkinam. Ir skanus sūris gaunasi. Skanus labai sūris. O šitą paprastą, su kuo jūs valgote dažniausiai? Kaip kas mėgsta su muštinėm, kas su medum. O aš tau parodysiu, su Mes kuo aš jį darom mėgstu. dar, kaip pasakyti, mes dar darom, jį dedam. Su kuo aš valgysiu. Į vidų dedam česnako, būna irgi labai skanus sūris. Ir arba su kmynais dar galima ir kmynų daryti, įdėti juos. Paskui biški druskos užberila, išeina irgi, kitoks skonis. Aš manau, galima atsisėsti. Galima atsisėsti paragauti. Močiutė, prašom prapjaut, pažiūrėsim, Koks išėjo, ne? koks išėjo. Oi, šiltas dar ką tu pažiūrėk, Romai. Aš šilto gal dar net nevalgęs, nežinau. Tai turbūt, kad dar ne. Gal gana bus? Tai Kiek pripjausi, tiek ir bus. Dar vieną kapalėlį. Gerai. prašom. Tai su medum galima, ar ne? Taip, galima. Palauk, Romutė. Yra. Gerai, ačiū. Va. Tai Sėdžiu ir aš medus paragauju. irgi jūsų, ar ne? Taip, Jūs medus tiesiog- natūralus. Labai skanu. Indelis su bitėm irgi va, madingas. Taip, va. Jo. Taip. Nu. Skanu, Romai, ne? Gal. Nekratyk to medaus, palik ir viską. Taip, tai labai ačiū. Ta vidėlė, Romai, kitą. Ai, šitą reikia paragauti. Taip, prašom. Nu, šitas toks užkandžių galima sakyti. Taip. Reikia laus bakalo ir viskas. Taip. Tai kitą kartą atvažiuosim. Nealkoholinį. Tai kitą kartą atvažiuosim pasižiūrėti, kaip alų gamina. Ne, iš tikrųjų negamina, tai bet yra labai įdomu, kaip ir sūrį gamina lietuvišką. Nes Taip, aš, labai pavyzdžiui, greitai padaromas, matai, Romai. Taip. Jo. Neroginti, nieko Na, nereikia. kita vertus, tai vis tiek reikia ir karves pamelžti. Taip, ir karves pamelžti. prižiūrėti. Taip. Tai čia negali taip sakyti, kad Jo, per valandą iš padarėm. parduotuvės pieno nepadarysi. Ne. Jau neišeis tikrai čia niekaip, ne. Ir iš lieso pieno nugraibyto nepadarysi. Nu, va, ir iš lieso pieną nugraibyto nepadarysi. Taip. Visas pienas. Natūralus Su grietinė, pienas su su viskuo. Iš vieno fabriko į kitą fabriką. Tai kuris tau skaniau? Ar rūkytas, ar toks va baltas? Tiesiog. Visi skanus, Romutė, tas ir tas. Taip. Abu skanus sūriai. Tas šiltas labai skanus irgi. O dar kokie paruošimo būdai yra? Galima su prieskoniais, ar ne? Taip, Iškepti. Taip. Tai kaip tuomet darot? Irgi va tokį sūrį paimi, pasidarai prieskonius ir jį apibarstai. Į palaikai kokią parą, daugiau. Aha. Ir paskui į šitai Čia va turim tokį miksą. miksą kurį naudoju. savo naminių daržovių prie... Aha. Ir Džiovinamos. kokį naudojat? Prieskonis, tokius maždaug gal visų nenorit išduoti, bet... Morkos, petražolės, salierai, Porai. porai, Aha. krapai, viskas džiovinta savo. Tai tokia tikrai Ir paprasta. paskui palaikom kokią parą ir paskui dedam į orkaitę. Į orkaitę į tą druskos reikia orkaitę, į blekutę biškį patepam aliejum ir sudedam tą sūrį ir pakepam. Pažiūrim, jį gerai apskrudęs, apverčiam kitą pusę ir būna jis iškepęs. Bus reklama. Tuo jie atsiginsit. Na, tai tikrai ačiū, buvo labai malonu apsilankyti va pas močiutę seserį, nu ir jos draugę galima sakyti. Tai gal atvažiuosim dar kada, kažką tai gal kaimišką pagaminti, kažką tai nematyti. Įdomaus. Gal bandysim kada kokių bandų. Aha, tikrai manau, žiūrovams būtų įdomu. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki. Iki malonaus. Iki malonaus. Tai va.
Gerai, viskas labai puikiai. Labai skanus sūris, vienu žodžiu. Tu šiek linksmiau. Sūrių pagaminus. Jo. Oi. Sūrių balius, ne?